Sveiki. Čia yra mano video, man lagina baisiai. Nespėjau net pasveikinti, mane puola. Taigi čia esu aš. Mano sesė čia kalbėjo. Ne, o jeigu bairis, tai ne bairis. Prie manęs kabinėjasi mano draugai, nes nemoku žaisti CSGO. Gerai, man nesisiko. Hi, man. Atsiprašau, kalbėsiu biškai ir angliškai, nes reikia susikomunikuoti su šituo draugu. Go mid. Pasakiau, einam į mid, yra vidurys lietuviškai tikriausiai. Well, no fucking shit. Oi, netyčia. Bet tai realiai profesionalas esu. Mano draugai man pavydė. Nes turiu geresnius skillus nei jie. Apgavau, neapgavau. Taigi, kaip gyvenate, parašykite į komentarus. Jo, man labai... Atsiprašau. Čia turėjo būti mano kilas. Kartais ir geriausiams nesiseka. Kaip sakant. Gerai, dabar jau susikausiu. Flešas. Atsiprašau už lagą. Čia buvo firmis. Eikit pačekinti jį. YouTube'es kanale. I'm from Lithuania, man. Nesijaudinkit, nieko neužuodžiu. Minus 84. Nice. Aš iš tikrųjų esu Silver 3, nemeluosiu. Žaidžiu dabar vat už Goldnova Master, tai... Va čia pasimatė mano Silver 3. Šitas video nežinau kur bus įkeltas. Mano kanale, Ervino kanale, Grato kanale. Eikit pačekint. Labai geras montažas YouTube'es. YouTube yra įkeltas. Eikit pačekint Fervis. Draugas gerą flešą išmetė. Iš kur jis atsirado? Sorry. Atsiprašau žiūrovų, kurie nesupranta anglų, nors tikriausiai... Nežinau, ką tai padariau, esu paflešintas. Negerai. Labai negerai. Gal šitai čia, šitoj pusėj labiau pasiseks. Graži žuvytė Nemo. Čia žuviukas Nemo, kiaušas. Atsiprašau. Pasirodo aš kiaušas. Ok. Šiaip tai žaidžiu žymiai blogiau, negu kad dabar nesuprantu, kas čia vyksta. Realiai, palei mane. Jei norit, padoneitinkit man. Nesu bomžas. Šitas labai pasisekė. Labai parkatuoja rankos, nemelosiu. Pasisekė labai, kad buvo low. Ką tu prisikebinėjai prie mane šiandien dabar? Beveik pavyko. Nice, man. Labai kėrina mane šitas draugas, kaip sakant. Tikėkime, laimėsim. Labai norėčiau laimėti, nes čia mano draugo akauntas, tai nenoriu numušti ranko. Kaip ir minėjau, aš esu Silver 3. O čia matosi labai gerai. Gal nematys mane šia? Oh, shit. Nebuvo taip sunku. Thanks. Ervinai, žiūrėk, laimiu. Negerai. Oi, negerai.
Oi, negerai. Easy. Ervinai, žiūrėk. Vapščia profesionalas, esu žiūrėk, Ervinai. Tai... ačiū, kad žiūrėt. Ir susitiksime kitą kartą. Norėjau tik pasakyti, ačiū už palaikymą mano draugams, kurie yra už manęs. Arė dirba traktoriukas, garsiai burzgė motoriukas. Arė, arė traktoriukas, garsiai burzgė motoriukas. Arė dirba traktoriukas.